Lietuvos Respublikos Seime yra Lietuvos tarybos salė. Į posėdžių susitikimų susirenkantiems Seimo nariams parlamento svečiams jos interjeras primena vieną svarbiausių Lietuvos valstybingumui datų – 1918 m. vasario 16-ąją. Kasmet, kai minime vasario 16-ąją, tai yra proga prisiminti žygdarbį. Ir man rodos, kad tai yra ne tik kelių kartų kovos dėl mūsų valstybės, dėl nepriklausomybės apogėjus, bet ir didžiulis įpareigojimas ateičiai ir mūsų dabartinė valstybė, nepriklausoma, demokratinė Lietuva yra pastatyta ant tų pagrindų, kurie buvo padėti tuo met. Todėl, žinoma, kasmet minėdami mes tiesiog nulenkėme galvą prieš tuos didvyrius, kurie ir sukūrė tuos pamatus, ant kurių šiandieną džiaugiamės turėdami savo valstybę. Prieš 103 metus Lietuvos taryba, pirmininkaujama Jono Basanavičiaus, vienbalsiai priėmė ir paskelbė Lietuvos nepriklausomybės aktą. Tarp jį pasirašiusių jų 20 Lietuvos tarybos narių, kurių portretai beje puošia ir Seimo antruosius rūmus, Jonas Vileišis. Lietuvos nepriklausomybės akto signatarą, teisininką, prieškario visuomenės ir politikos veikėją, Lietuvos žinių dienraščio įkūrėją ir redaktorių, atkūrus Lietuvos nepriklausomybę, vidaus reikalų, vėliau finansų ministrą, Lietuvos atstovą Jungtinėse valstijose, Lietuvos laikinosios sostinės Kauno burmistrą, Jonukas Gediminas Tursa. Prisimena pirmiausia kaip labai darbštų, taip pat ir šiltą žmogų. Bobutė dažnai ateidavo pas mumis Kaune, kai gyvenom stoties gatvėje, prie stoties, ir mane pasiimdavo į miestą. Ir kai užeidavom pas juos Putvinskio gatvėje, tai deduką matydavom dirbant prie stalo. Dirbo, tai va tokia. Į bobutę sakydavo, netrukdykim. Sekmadieniais Vileišiai Kaune rengdavo šeimos pietus. Vienas toks artimųjų pasibuvimas mažajam Gediminui baigėsi nelabai smagiai, tačiau padėtį ištaisė senelis Jonas Vileišis. Buvau padykęs biški vaikas. Mano tėvas prie stalo pakilo paimti kažkokią tai maisto. Aš paėmiau jo kėdę, sukeičiau su savo mažytę kėdutę. O tai sėdo ir nugriuvo. Ir mane paklupdė į kampą ant žirnių. Nu, žinoma, buvo ašaros, į pasižadėjimai nieko daugiau taip nedaryt. Ir tada po kokio 10 minučių išgelbėjo mane Jonas Vileišis, dedukas. O priejo, paėmė ir pasadino savo ant kelių ir sako, vaikelį negalima taip. Ir atsimenu, taip sakant, Jono Vileišio tokią globą. Toliau keista būdavo, iš kur jis žinodavo, ko man reikia per Kalėdas, kai dovanas. Tai aš stebėjausi, kad dedukas žino, kad man reikia raudono traukinuko. Ir aš gaunu. Sovietų sąjungai okupavus Lietuvą, 4 iš 5 Jono Vileišio vaikų pasitraukė į vakarus, bet vyriausioji duktė, Paryžiuje aukštą išsilavinimą įgijusi, Vytauto didžiojo universiteto skaityklos vedėja ir rektoriaus profesoriaus Mykolo Biržiškos padėjėja, Birutė Vileišytė Tursienė, su vaikais 7 metų Gediminu ir 1 metų Reda, bei vyru 1941 metais ištremiami į Sibirą. Šeimos tėvas Karolis Tursa atskiriamas nuo šeimos ir įkalinamas lageryje, o Birutė Vileišytė Tursienė su mažamečiais ištremiami į Altajaus kraštą. Visa Vileišių šeima sukrėtė šis įvykis. Signataras Jonas Vileišis, netlaikęs netrukus 1942 metais, būdamas 70-ties, mirė. Jis palaidotas Vilniaus Rasų kapinėse, Vileišių koplyčioje. 1947 metais mama pabėgo iš Sibiro, neturėdama paso, slapstėsi, bet buvo pasodinta į Lukiškių kalėjimą. Ir kadangi buvo vaikai, Gediminas, brolis Gediminas buvo patalpintas pas Tadą Ivanauską, profesorių, o aš į vaikų namus.
Ir po kiek laiko mama atgavo pasą, šiokį tokį butuką išsinomavo, susirinko mus. Birutė Vilešytė Tursienė savo vaikams Gediminui ir Redai mėgdavo pasakoti apie tai, kaip tarpukario buvo švenčiama valstybės atkūrimo diena, vasario 16-oji. Kaune būdavo pakeliamos trispalvės, Vienybės aikštėje susirinkdavo daugybė žmonių, degdavo aukuras prie nežinomojo kareivio kapo, žygiuodavo kariai, buvo sakomos iškilmingos kalbos, vakare vykdavo oficialus priėmimas, kuriame dalyvaudavo seneliai Ona ir Jonas Vileišiai, bei visi stebėdavo šventinius saliutus. Vasario 16 buvo švenčiamos skirtingai Vilniuje ir Kaune. Vilniuje, kadangi buvo Lenkų okupuotas Vilnius, tai jie vienžodžiu susirinkdavom Vytauto didžiojo gimnazijos salėje. Nu ir ten susirinkdavo lietuviai, vieni kitus sveikino ir linkėdami, kad kitais metais švęs vasario 16 kartu su kauniečiais. Vilniaus Lietuvos sostinė su laikinąja sostinė. Per vasario 16-osios akto signatarų likimus galima papasakoti visą Lietuvos istoriją. Anot signatarų namų vyriausiosios muziejininkės, istorikės Vilmos Bukaitės, signatarų gyvenimai skirtingi, bet šiuo žmonės sieja ir svarbus bendras bruožas. Noras, kad Lietuva turėtų savo valstybę, tas pats noras prisidėti prie jos kūrimosi, manau, kad yra svarbiausias dalykas, kuris jos vienyje. Dalis Lietuvos nepriklausomybės akto signatarų mirė dar iki sovietinės okupacijos arba bent jau iki antrosios sovietinės okupacijos. Dalis 1944-aisiais išvyko į vakarus, buvo taip pat ir represuotų žmonių, kai kurių kapo vieta yra nežinoma ar tik tai ant kenotafo ar su kapinėse galim jiems uždegti žvakutę. Taigi visa gama istorijų tikrai puikiai atsispindi signatarų tokiai kolektyviniai biografijoje. 1918 m. vasario 16-ąją Lietuvos nepriklausomybės akte buvo skelbiama, kad Lietuvos taryba kaip vienintelė lietuvių tautos atstovė, remdamasi tautų apsisprendimo teisę ir Lietuvių konferencijos Vilniuje 1917 m. rugsėjo 18-22 dienos nutarimu skelbė atstatanti nepriklausomą demokratinę Lietuvos valstybę su sostinė Vilniumi ir nutraukė buvusios jos valstybinius ryšius su kitomis tautomis. Kartu taryba pareiškė, kad galutinius Lietuvos valstybės pamatus ir santykius su kitomis valstybėmis, kaip galima greičiau privalo nustatyti, demokratiškai išrinktas steigiamasis Seimas. 1918 m. vasario 16 dienos Lietuvos nepriklausomybės aktas, Lietuvos tarybos nutarimas. Šia tema yra pats svarbiausias 20 amžiaus Lietuvos politinis dokumentas. Iš jo išaugo Lietuvos valstybė pirmą kartą. Ir juo remiantis, jinai buvo atkurta 1990 metais, taigi mūsų nepriklausomybė, mūsų valstybingumas yra tiesiogiai susijęs su šiuo Lietuvos tarybos nutarimu. Yra tas žodis, steigiamasis Seimas, ta sąvoka paminėta Lietuvos nepriklausomybės akte, kuriam iš karto jau suteiktos pamatinės teisės spręsti svarbiausius dalykus apie Lietuvos politinę ateitį, apie pačią nepriklausomybę, ar jos tikrai reikia, apie valstybinę sąrangą. Taigi tiesiog jau akte įrašytas parlamentarizmas, kita vertus, iš tikrųjų, kadangi viskas išaugo iš nepriklausomybės, taigi ir parlamentarizmo istorija yra svarbi Lietuvos politinės istorijos dalis. Seime yra ženklai vasario 16-ai, ar eidama per Seimo rūmus pastebite juos ir kokių minčių sukelia? Na, pastebiu, žinoma, pastebiu, galbūt jie ypatingai pastebimi buvo pirmaisiais darbo Seime metais, nes tuomet, kai dar buvo viskas visiškai nauja, buvo labai įdomu susipažinti su Seimo rūmais, su Seimo istorija, su visais atminimo memorialiniais ženklais, kurie čia yra, ir džiaugiuosi, kad mes minime svarbiausias datas čia Seime. Nepriklausomos valstybės paskelbimas anot istorikų buvo didelis laimėjimas, nes suteikė teisinį pamatą būsimai valstybei.